kompleksiniai pietūs. Labadiena, gerbiami žinių radijo klausytojai. Čia kompleksiniai pietūs. Prie mikrofono dirba žurnalistas Edmundas Jakilaitis. Ir šios dienos mūsų laidos svečias, Kauno Žalgirio vadovas, geriausias praėjusio sezono Eurolygos vadybininkas Paulius Motiejūnas. Sveiki gyvi. Labadiena. Taigi, Pauliu, jeigu pradėjom nuo tų titulų, turbūt įdomiausia būtų pradžiai apie Žalgirį kaip apie organizaciją. Kokio dydžio tai yra organizacija ir kuo ji užsiima be to, kad žaidžia krepšinį? Tai per tuos kelis metus išaugo mūsų iki 60 darbuotojų ir administracijoje. Tai vėl čia nekalbam apie žaidėjus. Kurie irgi yra darbuotojai tam tikrą prasme, ar ne? Kurių tikrai yra dar daugiau, bet ta organizacija tai yra krepšinio klubas, yra futbolo klubas, yra e-sporto klubas, yra regbio klubas ir yra arenos administravimas. Tai tokios mūsų pagrindinės veiklos. 60 žmonių, o įskaitant sportininkus, kurie turi sutartį su klubu. Koks tai kiekis žmonių? Sportininkų tai dar daugiau, nes futbolo yra pirma komanda, yra moterų komanda, krepšininkų yra pirma komanda, antra komanda, trečia komanda, tai treneriai visi, tai ten dar, jeigu imti ir... Bandau skaičiuoti, futbolo dvi komandos jau 40 žmonių, dar su aplinka, tai jau 50, ar ne? Krepšininkų irgi dar turbūt kokia... Tai dar jeigu imti arenos maitinimą, kai didžiųjų renginių būna apie 150 žmonių su kontraktais, tais trumpalaikiais, tai galėtų būti ir keli šimtai. Tai 3,5 šimto, sakykim taip, bet čia jau maksimaliai. Pastoviai dirbančių yra, kaip mes sakom, 60 sportininkus vis tiek dedam į kitą krepšelį. Tai yra reikalų. Yra reikalų. Yra reikalų nemažai. Na, sporto vadyba, vienas iš tų dalykų, kur turbūt mažai ką visuomenė žino apie tai, nes tai toks ir savoka pati nauja. Ką jį jums reiškia? Kas tai yra sporto vadyba? Man sunku išskirt kažkaip, tai yra tiesiog pas mus labai didelė praraja, jeigu sportininkų ir sporto vadybos ir verslo ir verslo vadybos, jeigu taip galima skirti. Tai yra visiškai skirtingi dalykai, jūs sakot? Aš sakyčiau, kad ne. Pas mus kažkaip įprasta sakyti, kad visiškai skirtingi, bet iš esmės mes ką ir norim daryti, tai šiek tiek temt visą sportą prie verslo, nes tai yra ir biletai, tai yra kažkokia tai pramoga, už kurią tu moki, taip pat kaip tu eidamas į kažkokį koncertą, teatrą ar kažkur kitur. Tai yra laisvalaikio praleidimo būdas, bet kartu tai neturi būti, kaip pas mus įprasta girdėt, kad sportą reikia išlaikyti iš kažkur tai ir vien tik tai dotacijom. Turi būti toks tarsi trečias brolis, ar ne, kur visą laiką vaikšto ištiesęs ranką. Taip. Mes norim galvoti, kad turėtų būti toks viduriukas. Mes negalim be paramos, bet lygiai taip pat turim ir patys užsidirbti, tai tiek ir iš reklamos, tiek kurdami tą pridėtinę vertę ir kad kažkoks tai pelnas būtų. Ir kurti naudą, kažkokią naudą tiems, kurie kuria naudą jums. Tai žinoma, ta, vėlgi ta nauda tai yra vienas dalykas emocija, kurią mes leidžiam pajausti atėjusiam į areną, į bet kokį renginį, ar tai krepšinės, ar kiti renginiai, bet lygiai taip pat yra tie miesto svečiai, šalies įvaizdis, miestų įvaizdis ir visi kiti dalykai, kurie prisideda prie to, kad tu jautiesi tos šalies patriotų ar kažkaip tai kažkaip panašiai. Na, metai baigėsi ir aišku, turbūt Žalgirio sėkmė yra vienas iš tų įsimintiniausių besibaigiančių metų įvykių ir Žalgirio sėkmė, aš turiu menį ne vien trečią vietą Eurolygos turnyre, bet kaip organizacijos, kaip klubo lankomiausia arena Eurolygoje, pati organizacija lyginama su NBA komandomis ir turbūt netgi galėtų NBA kontekste atrodyti gana padoriai su visa ta pramoga ir visko aplinkui. Jeigu paklausčiau taip, kaip jūs pats manytumėt, kur yra sėkmės priežastis Žalgirio fenomeno? Tai yra darbas į bendrą kasą, kaip nežinau, kaip pasakyti. Kryptingas darbas ir visi, kai siekia to pačio tikslo. Tai čia miestas, visi miestiečiai, ta pati valdžia miesto ir Lietuvos valdžia. Ir nu, vėlgi tie 60 darbuotojų, kurie dirba ir taip pat ta komanda, tai sakau, aš
kažkaip visą laiką sakau, kad ta sėkmė nešioja darbininko rūbus ir, ir jeigu dirbi ir darai, ir kaip kalbėjom apie tą... Sėkmė nešioja darbininko rūbus, čia... Tai, nu, tai sakau, nesėdi, nelauki, o eini ir darai, ir bandai daryti, tai ir viskas taip susideda. Mes be savo fanų esam niekas, vėlgi sakau, be palaikymo visų esam niekas, o tai tą palaikymą tiesiog reikia suprast, kad nu, reikia už tai atidirbti, reikia nelietuviškai sakant, bet nu, tu turi jaus pareigą kažką tai atiduoti atgal už tai, ką tu gauni, nes tai vėlgi įpareigoja tas Žalgirio vardas ir, ir tie visi lūkesčiai, tai tu turi suprast, kad tai yra kažkam tu esi skolingas ir turi už tai atidirbti. Visa tai, kaip atrodo Žalgirio rungtynės, kaip atrodo visa nuotaika apie tai, pati arenos atmosfera ir visa kita, kur jūs to mokytis? Ar daug kas yra tiesiog stebint, analizuojant, nieko nekopijuojant, kuriant savo modelius? Ne, negalim pasakyti, norim, kad kur daugiausia savo, bet vis tiek matai kitus sporto renginius, ne tik krepšinį, matai kitas šalis ir bandai, ir kaip sakau, nu ne viskas mum patiem gaunasi, tai tiesiog, kaip sakom, bandom, darom, kažkas patinka, kažkas nepatinka, kažkas gaunasi, kažkas nesigauna, bet sakau, pagrindinis dalykas nebijot kurti ir bandyti. Tai nebus taip, kad idealiai viskas bus. Yra kažkokios akademijos, mokyklos, kur jūs pats važiuojat ir siunčiat savo darbuotojus, kažkur to moko? Tai vėl, yra dabar jau antri metai yra sporto marketingo magistro kursas, kuris kartu Lietuvoj su Eurolyga yra daromas. Vytauto didžiojo universitete. Taip. Čia ir Žalgiris kažkaip prisidėjo prie to projekto, ar ne? Mes labai stipriai... Ar net inicijavo turbūt? Nu taip, aš pats baigiau Venecijos universitete buvo ir galvojau, kad lietuviai kaip visą laiką mes galim geriau. Jūs baigėt specialias studijas Venecijos universitete, tai sporto rinkodarą. Taip, kartu buvo irgi su Eurolyga, tai kažkaip sakau, galvojau, kad lietuviai galim padaryti geriau ir Vytauto didžiojo universitetą sutiko prisidėti ir mes, nu, pastumėm šiek tiek, kad tas atsirastų. Nes tikrai... Ir jau ateina pas jūs jaunų žmonių, bent jau praktikai iš tų studijų? Ateina praktikai, mes patys vedam paskaitas apie tai, kaip nu, tą empirinę pusę pasakom, kaip viskas funkcionuoja pas mus, kaip reiktų daryti, ką mes darom, kaip darom, kodėl darom ir kažkiek tai stengiamės prisidėti, kad tų sporto vadybininkų būtų daugiau. Jaučiat, kad kitokie ateina žmonės, jau šiek tiek kitokių žinių turintis, tai ne nuo nulio reikia mokyti? Tai viena pusė tai, kad ateina, o kita pusė, kad darbuotojai mūsų, kurie irgi turi ateiti ir pasakot kitiem ir mokint, irgi šiek tiek susikrato ir pamato iš kitos pusės savo darbą. Tai yra dvigubas, tas nauda ta dviguba. Nes norint išmokyti, reikia dar ir pačiam pasikartoti, ar ne? Tai va, reikia sugalvot, kaip tą protingai pasakyti, nes nepapasakosi, kad atėjau ir padariau ir čia gavosi. Tai sakau, yra tos dvi pusės, kur nauda. Na, kalbant, toj pat turėsime daryti trumpą pertraukėlę, bet kalbant apie ateitį, kas yra didžiausias ateities planas Kauno Žalgiriui? Na, artimiausiam 5-10 metų, ką jūs pats planuojat? Tai stabilumas, visą laiką yra stabilumas. Noras sukurti tokią sistemą ir taip viską pakreipt klubo valdyme, kad tai būtų pelninga, kad nebūtų tų tokių krizių, kurios buvo ir kad galėtume mažiau tų turbulencijų nepriklausomai nuo to, kokia politinė situacija, kokia ekonominė situacija, bet kad, kaip sakau, kad nebūtų tų aukštyn žemyno, būtų kažkoks tiek sportinė prasme, tiek finansinė prasme stabilumas. Finansinė prasme, turbūt daugiausia jūs pamokė tos pastarosios istorijos po Vladimiro Romanovo, kai iš esmės visas klubas priklausė nuo vieno remėjo, ar ne? Taip, čia turbūt taip. Didžiausios gyvenime pamokos, ar ne? Taip, ir daugumoje, ir čia sakau, dabar jau kalbam apie Eurolygos kontekstą, tikrai nemažai yra komandų, kurias valdo savininkai, kurie duoda 60% biudžeto iš savo kišenės. Ir rizika didelė atsiranda. Taip, nes jeigu jiem bet kada pasakius, kad aš nebeduosiu, tai gali sugriūti tokie dideli klubai, tas pats Panathinaikosas, tas pats Olympiakosas, čia tų pavyzdžių yra labai daug, tai norisi, kad nebūtų tos rizikos, kad kažkam tai išėjus Žalgiris gali vėl kristi į apačią ar būt kažkokioj tai dobėj, tai sakau, vat, toks yra per 10 metų tikslas padaryti tokią situaciją įvesti. Tai panašu, kad ta situacija beveik tokia ir yra, nes kiek ten pasigilinus į kiek skelbiama viešai į Žalgirio biudžetą, tai bent pusė pajamų yra iš pačios organizacijos veiklos, ar ne?
Daugiau kaip pusė yra 75%, bet norim, tai jeigu neliktų nei vieno rėmėjo, jūs dar taip vieną koją visai neblogai ir nu, galėtumėt patys funkcionuoti iš savęs, ar ne? Bet norisi, kad tas biudžetas būtų šiek tiek didesnis, vėlgi, tai tas ir yra to balanso ieškojimas, kad išgyventume, bet su ne tokiu būtų minimaliu biudžetu, kaip paprastai esam. Taip, čia trumpam staptelkim, trumpa pertraukėlė, po jo sugrįšime į studiją pratęsti pokalbę su Pauliumi Matejūnu, likite su Žinių Radiju. Kompleksiniai pietus. Taigi, mes grįžtame į studiją ir kalbame su Pauliumi Motiejūnu, Žalgirio vadovu. Kalbame apie Žalgirio fenomeną, sėkmę. Pauliau, aš pabandžiau tiesiog prisiminti turbūt tokių keletą Žalgirio istorijos olimpų. Aišku, jų būta turbūt ir daugiau, bet tokie esminiai. Tai turbūt tas 90-metis, auksiniai tie vadinami Žalgirio laikai, Vladas Garastas, Sabonis, Kurtinaitis, Chomičius, Jovaiša, Krapikas, kiti. Tada jau 10-mečio pabaiga su Jonu Kazlausku, Europos taurė, Eurolyga ir dabar tas naujausias Žalgiris ir Šarūno Jasikevičiaus vaidmuo. Kaip jūs pats apibūdintumėt, kur yra Šarūno Jasikevičiaus fenomeno esmė? Kur tai? Kokia? Šarūnas Jasikevičius. Kodėl jam taip? Kodėl jam sekasi geriau negu kitiems? Todėl, kad jis yra geresnis negu kiti. Viskas labai paprasta. Na, bet kuriuo atveju, vis tiek, jisai turbūt turi savybių, kurių kiti neturi. Kokios tai savybės? Arba turi ryškiau išreikštas tam tikras savybės? Nu, vėl yra, kaip palyginsiu taip pat su atlikėjais kokiais, nu yra talentai, kur tiesiog dainuoja, atrodo, kaip mes kalbam, taip jisai dainuoja, o skamba be visai pastangų, kitaip. Atrodo. Tai lygiai taip pat ir sporte, aš galvoju, kad nu, Šarūnas tiesiog, jisai turi tą dovaną, kad jisai supranta krepšinį taip, kaip nedaug žmonių supranta. Ir atrodo, kad viskas labai paprasta, nes žiūri ir nu, tau viskas aišku, o kitam tu mokinkis, nesimokinęs, tu to nepamatysi, ką jisai mato. Tai dėl to aš galvoju, yra jo fenomenas tame, kad... Dar vienas dalykas, kuo jis išsiskiria, tai tuo emocionaliu elgesiu. Ką tai rodo? Nu, jis toks netipinis lietuviškas tas elgesys, aš nežinau. Vėl, nu, kaip ne kartą esam kalbėję, tai jisai kaip mato, taip ir sako, ir ką jaučia, tą ir rodo. Nu, tai tiesiog žmogus atsipalaiduoja ar neatsipalaiduoja, įsijaučia į tą darbą, bet vėl kaip čia ne kartą ir jisai sakęs per interviu, nu, jis tiesiog labai nori laimėti. Tas vėlgi yra labai gerai ir tu viską darai, kad laimėtum. Iš ten turbūt ir atsiranda tos emocijos, kad nu, sportas ir ypač krepšinis mum, tai nu, jis yra emocija. Bet tuo pat metu bent jau susidaro įspūdis, tikrai nesu kažkaip ten ypatingai jį pažįstantis, vos keletą kartų esame kalbėjęsi, bet tuo pat metu susidaro įspūdis, kad jisai yra na, ir gana empatiškas, draugiškas, šiltas žmogus, nepaisant to, kad atrodo labai emocionalus, net piktas kartais. Nu vėl, tai yra darbas, kurį tu turi padaryti ir ten tų emocijų negali būti, bet kai baigė darbas, tai vėlgi jisai pat žaidęs viską žino, supranta tą sportininko duoną ir tenai tikrai įsijungia tas, kaip pasakyti, empatija, jeigu čia kalbant apie Augusto Limos atvejį ir kitus, tai jisai tikrai... Kurie jau nuskambėjo net ir per visą pasaulį, ar taip. Bent jau per Europą, čia turbūt radio klausytojams reiktų priminti ir žiūrovam, kurie mus stebė internetu, kad buvo tokia situacija spaudos konferencijoje, jo paklausė vienas iš žurnalistų, kaip jūs vertinat tai, kad Augusto Limo išvažiavo namo gimus vaikų ir jo čia nėra finalo serijoje ir buvo tokia, na, emocionali tirada apie gyvenimo prasme, taip, taip, taip. Kad kartais yra dalykai žymiai svarbesni nei tiesiog savo darbo atlikimas. Taip, tai nu vėl tai parodo, kaip sakau, jo pusę, kad jisai tikrai praėjęs tą sportininko kelią ir jisai supranta, kas yra didelis privalumas, kad jisai supranta, kaip sportininkai jaučiasi, ką jie galvoja ir vėlgi reikia rasti tą balansą tarp darbo, bet ir tarp to sutarimo ir supratimo vienas kito. Jaučiat, kad ilgai turėsite dar šį trenerį savo klube? Aš kiekvienais metais jaučiu, kad paskutiniai metai, o paskui darom viską, kad jisai liktų. Nežinau, dirbam taip, kaip, nežinau, treti metai turbūt jau mes kartu ir dirbam taip pat, nieks nepasikeitė.
Patinkat vieni kitiems vis dar? Santykis geras? Jaučiat, kad tai yra net ne vien darbas? Tai vienareikšmiškai. Tikrai, kai sakau, kai mūsų darbe, kai vasara nebūna tos komandos ir tu dirbi tik tai tą ofiso darbą, kaip aš sakau, nėra rungtynių, tai... Nu, tada tampa tikrų vadybininkų. Tada nesupranti, kam dirbi. Tokia būna net krizė. Ir žiūrovai neateina, arena tuščia. Taip. Ir tu iš tikrųjų lauki to, kada būtų. Ir sakau, šitas kolektyvas, ne tik Šarūnas, bet visas tas mūsų, kaip mes sakom, stafas nelietuviškai, nu, tikrai labai, labai gerai jaučiuosi. Aš su jais tikiuosi, kad jie su manim taip pat, nes nu, mes galim ir pajokauti, ir kai reikia dirbti, aišku, dirbam, bet toks galvoju, kad yra labai geras balansas. Mes šiek tiek pradėjom kalbėti apie tuos ateities planus. Jūs sakot, kad jūsų vienas iš tikslų yra stabilios organizacijos sukūrimas. Na, panašu, kad iš esmės jinai jau yra ir sukurta. Papasakokit, ką jūs darote su futbolu? Koks jūsų planas dėl futbolo? Su futbolu mes tokį tikslą išsikėlėm, kad per 10 metų mes... Tapsit futbolininkais? Ne, netapsim, bet nu vėl, mes už sportą apskritai ir su krepšiniu, kai žinom tą visą sistemą ir kai Kaune žinom, kad buvo stiprus futbolo klubas, kažkada tai noras, kad jisai būtų, aišku, yra ir kaip sakau... Nebuvo taip, kad čia mes patys sugalvojom, kreipėsi, sako, ar būtų įdomu, ir mums tikrai buvo įdomu. Ir galvojom, kad galim pabandyti eit kitų pavyzdžių, kaip yra krepšinio klubai, kuriuos remia futbolas. Mes galvojom, kad gal mes su savo tom žiniom galim užauginti futbolą. Kuris remtų krepšinio komandą? Nu, remtų iki vėlgi. Tokio lygio, kad nu, taptų didesnis. O kodėl ne? Tai ten tos premijos gerokai didesnės žaidžiant Europoje, sakykime. Tai... Taip, Sūduva perėjo vieną etapą ir gavo, aš suklysiu, jūs pataisysit, ji gavo didesnę premiją, ar kaip tą vadinasi, išmoką, nei Žalgiris laimėjęs trečią vietą Eurolygoje. Tai taip, nu, kaip ir sakau, ten tikrai tos rotacijos iš UEFOS ir FIFOS yra gerokai didesnės, žaidėjų perimo klausimas yra išspręstas daug geriau negu krepšinė, yra tų savų pliusų, bet kaip sakau, čia nėra taip, kad mes galvojam, kad po metų dviejų bus, kaip komanda turim ketvirti metai, tai mums dar kokie 6 metai, kad galvojam, kad gal kažkas tai toks būtų jau daigelis, kad ar kažkas tai panašaus. Šiandien kaip tik pasižiūrėjau turnyrinę lentelę. A lygos, futbolo A lygos, tai Kauno Žalgiris yra lentelės viduryje šiuo metu. Tai čia gerai, ar kai sakai Kauno Žalgiris pirmiausia turėjo meni kitą Žalgirį, tai tam tai būtų tragedija. Tai būtų tam šitam... tragedija, bet mes tu prieš tai sezonas buvom paskutiniai, tai dabar viduriukas mums yra labai gerai. Tai žingsnis į priekį, bet vėlgi sakau, nu tai yra... Visai kita stichija, visai kitas atrodo, vėlgi iš mūsų pusės atrodo sportas, bet tas sportas yra visai kitam lygyje ir reikia tikrai labai daug įdirbio, kad kažką tai būtų galima padaryti. Ko daugiausia tam reikia? Mūsų manimu, tai vėlgi krepšinis yra taip aukštai dėl to, kad turim sales, turim sukurtą visą infrastruktūrą. Su futbolu mes realiai nieko neturim. Yra, kur vaikai gali sportuoti tik tai vasarą, paskui kažkiek tai tos dirbtinos dangos ir viskas. Iš esmės viskas vyksta mokyklos salėse, ant lakuotų grindų. Taip, tai kol nebus infrastruktūros, tai vėlgi sakau, čia yra mūsų tokia kryptis, kad kol nebus infrastruktūros, tu ten veš kokius nori trenerius, kokius nori žaidėjus, bet tu neturi pagrindo, ant ko viską lipdyti. Tai galvo kad jeigu atsirastų mieste maniežas, stadionas, jau tada, kaip ir krepšinis, mūsų turi savo namus, taip ir futbolas turėtų savo namus. Ir tada jau galima galvoti apie įmą į priekį. Taip, šiandien prieš mūsų laidą dar į savivaldybę, kaip tik su savivaldybe Kauno miesto kalbėjau, tai dengtas maniežas, futbolo maniežas, jau kitų metų balandis, tai čia visai šalia, taip, ar ne? Taip. Stadionas Kaune ir turbūt, kad tai bus, na, akivaizdu, geriausias stadionas Lietuvoje, bent jau kol artimiausius 100 metų Vilnius statys nacionalinį stadioną. Tai artimiausia tą laikotarpį stadionas Kaune bus po 1,5 metų, 20 metų rugpjūtį. Tai puikios sąlygos, atrodo, tai vėlgi, bandyti kurti tą taip, sistemą. Taip, tai sakau, tai čia atsirastų tas pagrindas jau, kur tu turi namus.
kaip aš sakau, komanda turi namus. Nes jeigu tu paimi dabar, nu, tai kad ir tas legendinis mūsų Vilniaus Žalgiris, turim taurės ir turim istoriją, bet tu neturi, kaip ir mes krepšinėje realiai, jeigu neturėtume arenos, kurioje mes žaidžiam, mes jos neoperuotume, tai būtume vardas ir titulai. O reikia to, kaip sakau, pagrindo, kaip tu turi namus, tu žinai, kur žiūrovas ateina, tu galėjau kontaktuoti su žiūrovu, galvoti, kaip jam pagerint sąlygas ir visas tas verslas, kaip mes kalbam, nuo to ir prasideda. Tai kai mieste šitie dalykai bus, tai tikrai bus didelis žingsnis futbolui į priekį. Čia trumpam staptelkim, dabar trumposios žinios, po jūsų grįžime į studiją pratesti pokalbę su Pauliu Motiejūnu. Likit su Žinių radiju. Kompleksiniai pietūs. Taigi, čia kompleksiniai pietūs, grįžtame į studiją po trumpųjų žinių. Mūsų studijos svečias, geriausias sezono Eurolygos vadybininkas, Kauno Žalgirio vadovas Paulius Motiejūnas. Pauliau, santykis paties su krepšiniu, aišku, yra neatsitiktinis. Kada pradėjote žaisti krepšinį? 6 metų. 6 metų. Ir kiek laiko tai tęsiasi? 22 metus. 22 metus. Jeigu trumpai, kokie buvo etapai, kada kažkur, kažkokiose komandose, žinau, kad žaidėte netgi vienoj komandoj su Jonu Mačiuliu kažkada. Tai tas kelias toks buvo neblogas, žaidžiau ten savo metų rinktinėse, 16-18 metų. Ir Lietuvos rinktinėse. Taip, taip, ta prasme, nu, nebuvau jau ten visiškai tas solo šildytojas, bet iki to aukštesnio lygio LKL, sakykime, tai tuo metu buvo arba sprendimas, arba eiti į Lietuvos krepšinio lygą ir sėdėti ant solo, ten būt 11-12, ar tuo metu kūrėsi ten tą studentų lygą ir pasiūlė universitetą žaisti už juos ir mokytis kartu. Kūno kultūros institutas buvo ar Vytauto didžio universitetą. Vadau, bet tada ta pati studentų lyga tokia stiprėjo ir judesys buvo ir tada buvo tikslas, kad konkuruot su NCAA, kad lietuviai neišvažiuotų į Ameriką mokytis, liktų čianai atseit ir žais krepšinį ir kartu mokytis. Tai pasirinkau ne tą suolą, o mokslus ir krepšinį ir dar 8 metai universitete buvo krepšinio. 8 metus žaidėt už Vytauto didžiojo universitetą? Taip. Paskui įvedė limitą, tai būčiau gal dar žaidęs, bet įvedė limitą. O koks limitas? Paskui 25 metai buvo, man jau buvo 28, tai teko rinktis. Kita veikla? Kita veikla, taip. Ir 20... Jūs atėjote į Žalgirį 2006 metais, ar ne, ir buvot atsakingas už komunikaciją iš tų laikų. Aš turbūt jūs ir pažįstu, kaip žurnalistas žmogų atsakinga už komunikaciją. Kaip tada buvo jūsų pirmi įspūdžiai Žalgiryje? Labai patiko. Vėl, nu tai buvo svajonės išsipildymas. Aš tikrai neslėpiu, visą laiką galvojau, kad žaisiu Žalgirį. Tokia buvo ta svajonė, kad galvoju kaip kiekvieno krepšininko, ar ypač kuris ten Kaune sportuoja. Ir kai gavau pasiūlymą dirbti, nežaisti, tai vėlgi buvo kitoks tas išsipildymas svajonės. Ir viskas buvo nauja, viskas buvo labai įdomu. Apie komunikaciją nieko absoliučiai nežinojau. Ir nieko nežinojau apie ką? Ėjau į pokalbį darbo, apibrėžimą ant delno pasirašęs. Kas yra komunikacija. O koks buvo apibrėžimas? Neatsimenu dabar, bet būtų žinau, labai įdomu išgirsti iš dabartinio supratimo perspektyvos turbūt. Ne, tai toks buvo tas pokalbis, bet... O su kuo susitikot? Su Ginu Rutkausku. Su Ginu Rutkausku. Tai irgi žinojo, jisai mane, aš jį žinojau iš anksčiau, jisai buvo vienos iš rinktinių vadovas, kurioje žaidžiau, tai vėlgi sakau, ten tie ryšiai kažkiek tai lėmė, nes tikrai ne iš profesinės pusės tapau komunikacijos vadovą. Ir viskas buvo be galo įdomu. Tai viskas, kas susiję su krepšiniu, nebuvo nauja, bet kas susiję su komunikacija, buvo nauja, įdomu ir užkabino, aišku. Taip, ir laikai esmingai pasikeitė. Įsivaizduokime situaciją, kad pas Paulių Motiejūną dabar ateitų vaikinas ant delno užsirašęs komunikacijos apibrėžimą ir norėtų būti Žalgirio komunikacijos vadovu. Nelabai pasisektų turbūt. Nelabai, nes eitų pas kitus. Aš nelabai gaudausi tuos, sakau, priėmime žmonių. Pas mus vadovai patys atsirenka, ką reikia, o... Ne, aš daugiau krepšininkų stengiuosi su treneriais atrinkinėti. Ir jūs dirbote metus?
Pusantrų metų, taip, ar ne? Taip. Ir kodėl išėjote tada? Tai tada darėmgi kitą komandą. Buvo Kaunas Triobet komanda, kaip ir tuo metu atrodė, kad bus ta niša, kur visą laiką reikėjo, kad Žalgiris turėjo dublerių komandą nacionalinį lygoje, reikėjo dar vienos komandos LKL ir tada Eurolyga. Tai jau tai komandai vadovauti, surinkom žaidėjus ir startavom, kol netėjo ta pirmoji krizė. Ir kai atėjo pirmoji krizė? Tada paskambino, sako, ateik 3 dienom, nes ateis... 3 dienom? Nu, grubiai, atsistatydino visą valdybą tada ir reikėjo, turėjo ateiti nauji investuotojai ir reikėjo kažkam tai perduoti visus dokumentus, sužiūrėti tą visą tvarką ir taip gavosi, kad investuotojai netėjo ir reikėjo plaukti. Ir kiek jau metų nuo to 3 dienų praėjo? Daug, jau dabar... Daugiau čia. Čia iki ateinant iki Vladimiro atėjimo, tai kažkur 7 gal 8 metai. Nelabai skaičiuoju tuos, nes eina automatu, bet kažkur tai panašiai. Na ir po to didžioji Žalgirio krizė, kur radote daug skolų, kurių pradžioje net patys negalėjote susiskaičiuoti, net pradžioje nežinojote, ką radote, ne? Kiek ten visko gulėjo po kilimu, kiek buvo ne tiesiog pinigai ne paukoti, o paskolinti, ar ne? Taip. Komandai taikytas buvo toksai modelis, baisoka turbūt buvo imtis tų reikalų, ar ne? Nelabai ar supratot, kad baisiau jau ir nebus? Gal tiesiog nesuvoki to baisumo. Žinai, kad yra baisiausias variantas bankrotas ir viską darai, kad nebūtų. Ką reiškia bankrotas apskritai komandai? Ką reiškia bankrotas? Kai kreditoriai iškelia bankroto bylą, jį paskelbiama tai bankrutuojančią organizaciją, kaip įmonė? Taip, kaip bet kokio įmonė. Tai bankrotas, tai tave iš visur išmeta, tu pradedi nuo regionų lygos steigdamas kažkokią tai naują įmonę, vėl tai neaišku, ar tu gausi tą Žalgirio pavadinimą, nes visi kreditoriai pretenduoja į tai ir tu realiai, nu, nebėra, nebelieka tavęs tokio kaip juridinio vieneto. Teisingai, tu gali būti net ne Žalgiris, taip, nes tai yra irgi tam tikras turtas ir kažkuri įmonė paskolinusi pinigus gali atgauti jį tik kaip pavadinimą. Jis lygiai taip pat buvo įkeistas bankam, tas pavadinimas, tas prekės ženklas, vėlgi, kadangi jisai yra turtas. Ir... Kiek jis buvo tada įvertintas, prie Vladimiro laikų tai buvo 30 milijonų litų lygtai vertinimas darytas. A, čia kai jis pats savo įkeitinėjo. Taip. Tai dabar, nu, dabar sunku tą pamatuoti. Mes stengiamės daugiau vėlgi, kaip sakau, atsigręžti verslą, kad būtų vertinama ir tai, kad yra ilgalaikė sutartis su Eurolyga ir koncesijų sutartis su Arena. Tai tokių pagrindų galbūt lengviau vertinti tą naudą ir tą finansinę vertę. Ir šie kalendoriniai metai yra būtent tie metai, kai jūs visiškai panaikinote skolas. Taip. Šiais metais, nuo šių metų pradedate gyventi jau tik į ateitį, o negalvodami apie praeitį. Nu taip, mūsų tie metai tik tai nuo Liepos pirmos yra tiek biudžetiniai, tiek tie sezoniniai, tai kaip jau pusę metų gyvenam į tą ateitį. Ir sakote, pradžioj laidos sakėt, kad noras gyventi pelningai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tiek iš bilietų surinkt maksimaliai daug ir rėmėjų gaut pajamų. Kad kaupti savo finansinius išteklius į ateitį. Taip. Kaip kokia Estija prieš finansų krizę? Nu vėlgi, tas kaupti, tai turėt kažkokį, tai kadangi yra daug priklausoma nuo to sportinio rezultato, tiek bilietų pardavimas, tiek rėmėjų atėjimas, tai vėlgi sakau, tiek ta politinė situacija gali kažkiek tai irgi įtakot į klubo biudžetą. Tai jeigu pasikeistų meras, jeigu pasikeistų valdžia, staiga pradėtų kas nors netikėtai kitaip žiūrėti. Tai žinoma, kai komandai gerai sekasi, tai palaikyt, žinom, kad nu, daugiau norinčių. Pasišildyti šlovės spinduliuose, ar ne? Jokių būdų nenoriu pasakyti apie dabartinę valdžią, nes jie buvo nuo pat pradžių, kai buvo sunku ir tą palaikymą jautėm ir iki tol gal kitos valdžios irgi buvo. Tai dabartinis meras, man atrodo, jo įmonės rėmė Žalgirį dar iki jam tam pat. Jisai pats asmeniškai yra Žalgirio rėmėjas. Taip, tai dėl to ir sakau, nenoriu, kad nuskambėtų, kad čia dabartinė valdžia šildosi, nes tikrai jie padėjo mum labai stipriai išgyventi tą krizę ir išspręsti visus tos finansinius sunkumus. Bet vėlgi, kaip sakau, jeigu jie pasikeistų, jeigu kažkas ateitų, kažkur nesiseka, tai labai lengva sakyti ir pradėti skaičiuoti ir sakyti, kodėl mes čia turim kažką tai daryti. Tai norisi, kad sukurt tokią struktūrą, kad
jeigu ten kažkur kažkas, tai metai nesiseka, kad nu, nesubirėtum visiškai. Na ir aišku, kurk struktūrą kokią tik nori, daryk ką nori, bet visa tai turbūt sugriūtų, jeigu nesisektų krepšinio aikštelėje. Kokį nori gali šau turbūt daryti arenoje, jeigu ilgą laiką bus blogai žaidžiama, nieks neveiks. Ne, jeigu būsi patrankų mėsa, tai nieks ten tavęs nesupras ir nu, vėlgi, Žalgiris negali būti patrankų mėsa, tai normalu. Taip, ir iš tikrųjų ta rizika, nepaisant to, kokia bebūtų organizacija vadybos prasme, rizika išlieka visada, nes sporto pasiekimai kelia visada didžiausia rizika, niekad negali nieko skaičiuoti. Tai taip, yra labai daug tų mūsų nekontroliuojimų faktorių, nežinau, kaip ir traumos, kur dabar turim ir atsiliepia krūva tų dalykų, kurie gali turėti įtakos, kaip sakau, kur neturi visiškai jokios kontrolės, bet nu, tai tokia yra mūsų darbo specifika. Naudojat tokį terminą kaip sėkmė? Ne. Nenaudojat? Ne. Jūs sakot, kad sėkmė ateina, kaip ten sakėt, darbininko rūbose. Taip. Nešioja darbininko rūbus. Sėkmės tikėtis neverta. Ne. Sistema turi veikti visur ir tada jinai vienokį ar kitokį gerą rezultatą duos, ar ne? Svarbiausia, visą laiką sakom, padaryt tai, kas priklauso nuo tavęs. O paskui dalykai, kurie nekontroliuoji, kažkur tave nuves, bet jeigu tu sėdėsi ir lauksi, kad čia tau pasiseks, tai nu irgi taip nesivadovaujam šituo. Taip, nes tada tiesiog gali nepasisekti. Taip. jeigu ilgai lauksi, dar palauksi. Taip, vėl atėjo laikas mūsų trumpai pertraukėlė ir po jo susitiksime paskutiniai pokalbio daliai. Niekas taip greitai neprabėga, kaip radio laidos eteris. Likite draugė. Kompleksiniai pietūs. Čia kompleksiniai pietūs. Prie mikrofono dirba žurnalistas Edmundas Jakilaitis, o mūsų studijos svečias Kauno Žalgirio vadovas Paulius Motiejūnas. Pauliu, vieną dalyką jūs pasakėt laidos pradžioje ir aš truputėlį net nustebau, e-sporto padalinį. Kas tai yra e-sporto padalinys? Tai čia, kur vaikai žaidžia tos Counter-Strike'us ir visokius kitokius. Tai ten jau yra nebe vaikai, ten yra profesionalus. Aš tik pagal savo sūnų žinau, tai, kas tai, bet, yra. Bet pagal dabartinės tendencijas tai yra profesionalus sportas. Profesionalus sportas. Tai man turbūt jį reiktų skatinti tai daryti ir gali būti. Ateityje gali uždirbti milijonus. Mhm. Nes lanko lengvą atletiką, tai gal reikia paraginti mesti, bet gal ne. Vėl, aš įsivaizduoju, kad tos vyresnės kartos šiek tiek atstovams skamba keistai, bet tikrai tiek Europoje, tiek pasaulyje tas populiarėja. Čia ir skaitėm neseniai, kad olimpinis komitetas svarstė ir įtraukti olimpinės sporto šakas, bet dar kol kas ne. Tai viena iš tų naujų nišų, kur Eurolyga skatina klubus turėti. Realiai Amerikoje visos lygos turi irgi tuos padalinius ir tai vėlgi sakau, kažkur tai tas nuves ir mes patys irgi bandom tame dalyvauti ir matyti, kaip ten seksis. Gerai, tai dar kartą, dar truputėlį paaiškinkit, tai jūs kaip samdydami žaidėjus treniruojamus Jasikevičiaus, lygiai taip pat samdote ir žaidėjus, kurie žaidžia, nežinau, kažkokį Global Offensive ar Counter-Strike. Tai dar yra Counter-Strike'as, League of Legends ir Hearthstone'as. Yra trys žaidimai, kur turim komandas, taip turim kontraktus su žaidėjais, turim trenerius, kurie treniruojasi, jie renkasi, ne visi gyvena Kaune, tai kartais darom stovyklas, kad jie susitiktų, kartu treniruotųsi. Kauno Žalgirio sporto komanda, taip. Kauno Žalgirio kompiuterinių žaidimų komanda. Taip, taip, ir turite tris komandas. Taip. Kiek jose yra žaidėjų? Priklausomai, ten kurį žaidimą žaidžia 5, kita 2, tai vat pagal tai ir turim tą skaičių. O amžius tų žaidėjų? Nu, jie jaunesni. 16-20, sakykime, matai, vat. Bet čia gali būti niša ir labai ilgaamžiam sportininkam, juk čia nereikia fizinio pasirengimo, čia gali būti labai, galima laikyti, turėti gerą formą visą gyvenimą. Tai realiai taip, bet, nu, bet pasaulyje yra daugiau jaunesnių, jeigu žiūrėti tendencijas, bet šiaip sakau, tikrai yra didelės perspektyvos, tie turnyrai Lietuvoje tai dar nėra labai įprasta, Europoje irgi, bet Azijoje tas sportas yra tikrai labai žiūrimas, labai remiamas, dideli priziniai fondai, pilnos arenos žiūrovų, sėdi žiūri, kaip jie žaidžia kartu, kaip jie kovoja kartu, tai yra, kaip sakau,
kol kas skamba keistai, bet galvoju, kad tikrai ateityje tas gali būti ir Lietuvoje. Ir kokie pasiekimai tų komandų? Nu, kol kas mes tik tai 1,5 metų gyvuojam, tai yra neblogi, bet gali būti geriau. Jūs ieškote tų žaidėjų tarp tų, kurie individualiai kažkur žaidžia tam tikrose virtualiuose tinkluose, virtualiuose turnyruose, pamatot, kad tai yra lietuviai, kviečiat juos į savo komandą, taip daug maž vyksta. Būna, vėl yra, kas mums padeda su tuo dalyku, nes patys nesam ekspertai, bet būna ir turnyrai, renkiesi, kas laimi, kas praeina, kas laisvas, kas nelaisvas, lygiai taip pat, sakau, čia yra. Turite savo komandai profesionalių žaidėjų, kurie gaudosi visose tose pasaulinėse tendencijose, ieško talentų, ar ne, iš esmės sistema tokia pati. Taip. Tik tai, kad visą tai gali padaryti neatsistojęs nuo tokios kėdės, kaip mes šiandien sėdim, ar ne? Taip. Pasiekti. Pas juos kėdės irgi turi būti patogios, nes jiem reikia ilgai sėdėti, jie turi nepavargti ir atsipalaiduoti, bet kartu ir susikaupti. Tai yra specialios kėdės. Reikia didelio greičio, reakcijos, išmanimo, taktikos ir daugelio kitų dalykų. Tai yra visi dalykai, kurie yra pas sportininkus. Tik tai nėra fizinio aktyvumo. Bet vėlgi tas yra svarbu, nes jiem reikia išlaikyti įtampą, koncentraciją ilgą laiką, tai sakau, yra ir mytybos planai, ir fizinio aktyvumo planas. Nieko savo, fizinio aktyvumo planai, ir jie turi specialią dietą jūsų elektroninių žaidimų žaidėjai. Taip. Viskas, sakau, yra viskas idealiai, taip pat kaip pas profesionalius sportininkus turi minti aikštelį. Jūs sakot, kad Amerikoje, Azijoje tai yra ne naujiena, o Europoje tarp Eurolygos klubų, čia jūs vieni pionierių, ar ne? Pirmi pradėjo Vitorijos ir laimėjo Ispanų čempionatą. Mes, sakykime, antri po jų ir daug stengiamės konsultuotis. Bet... O Lietuvoje dar yra kokie nors klubai, kurie turėtų tokias komandą? Kol kas ne. Jūs esat pirmi ir vieninteliai, kuriantis profesionalią struktūrą. Taip. Ir tie žaidėjai, jie juk nebūtinai turi būti kauniečiai. Čia jokio skirtumo, jie gali gyventi, kad ir Sidnėjuje ir žaisti už Kauno Žalgirio komandą. Taip, esmė, kad jie kartu treniruotųsi, vėlgi, jeigu tai yra komandinis sportas, jie turi kartu susijungti, jiem turi veikti gerai internetas, kas yra svarbiausia, ir jie kartu treniruojasi. Ir jūs keliat jiem tam tikrus planus, laimėti tam tikrus turnyrus, jie treniruojasi lygiai taip pat kaip... Taip. Na ir jeigu įsivaizduot, kad ir radio klausytam būtų aišku ir žiūrovam, apie kokio dydžio prizus kalbam, kokio dydžio rinkoje jūs ketinate dalyvauti? Tai yra 100 milijonų dolerių pasaulinė rinka? Tai vėl, ta Europa dar turi prasimušti tuos labai bonusuojamus ar premijuojamus. Į prestižinius turnyrus. Tai ta pati Europos rinka, tai yra labai nedideli tie priziniai fondai, ten po kelis tūkstančius dolerių ar eurų, o pasauliniu mastu tai ten gali ir milijoną laimėti. Ir ta komanda jau save išlaiko, ar jūs ją dotuojate pagal tai, kaip jai sekasi? Vėl yra kita auditorija rėmėjų, kuriems tas įdomu, ir mes praktiškai tikimės, kad jinai iš rėmėjų lėšų pati gyvos. Ir rėmėjai čia yra žaidimų kūrėjai, ar čia yra kažkokių elektroninių paslaugų tiekėjai? Tai ir vėl. Interneto tiekėjai? Taip, visi tie, kas susiję su internetu, sakykim taip, ar kompiuterių pardavėjai, ar tiesiog technikos pardavėjai. Ir kas internete užsiema kažkokia tai veikla. Na, nepaprastai įdomu, o kaip jums šovė mintis apskritai tai daryti? Vėl, Eurolygui, kai bendravom, pasakė, kad tai yra naujos tendencijos, tikrai pasigilinom, kaip paprastas pavyzdys, NBA, Formulė 1, amerikietiškas futbolas, visos komandos turi savo e-sporto komandas, tik tai pas juos tos e-sporto komandos žaidžia tą patį žaidimą. Tai ta prasme, NBA komandos žaidėjai žaidžia NBA 2K. Pas mus mes norim kitos auditorijos ir Eurolyga sakė, kad einam į kitą auditoriją, dėl to mes žaidžiam žaidimus, kurie visiškai nesusijęs su krepšiniu. Na, mūsų laikas artėja visai link pabaigos, dar norėčiau keletą dalykų nesusijusių nei su Žalgiriu, nei su jūsų kaip vadovo veikla. Pirmiausia, gal kaip kauniečio paklausiu, kaip jums atrodo Kaunas pastaruoju metu ir kaip viskas keičiasi, ar jo pokyčius galima lyginti ir su Žalgirio pokyčiais pastaruoju metu? Norėčiau lyginti, bet... Yra tam tikrų panašumų? Nu vėl, man Žalgirį vertinti sunku, bet miestą tai labai lengva, nes tikrai viskas tvarkosi
daug statybų, daug atnaujinimų ir matosi, kad miestas bunda. Ir tos... Džiaugiatės kaip kaunietis, be galo, ar ne? Be galo. Su didelė pagarba ir pasididžiavimu kviečiu visus svečius, draugus, kurie atvyksta iš užsienio ir tikrai rodau ir pasakau, kaip čia buvo ir kaip yra dabar. Ir tikrai tie, kurie yra apsilankę anksčiau ir atvažiuoja dabar, mato plika akim, sakau, mato įsigyti tie pasikeitimai. Iš tikrųjų tapo populiaru važiuoti, pavyzdžiui, toks vakaro praleidimo formatas, važiuoti traukiniu į Kauną, žiūrėti Žalgirio rungtynes, prieš tai arba po to dar kažkur pavakarieniauti ir vėlai vakare vilniečiams grįžti į Vilnių. Jaučiat, kad tai yra, ar ne? Net pagal turbūt geležinkelių informaciją, kad tai vos nemasiškas reiškinys. Tai vėl šitą jaučiam, bet kartu, kas dar labiau stebina, tai kad girdėjau praeitą savaitę, kad sakė, jūs esat Baltijos komanda, nes Latvijas tai važiuoja ir tikrai dažnai važiuoja. Kaip į pramogą, taip, ne? Taip. Ypač, jeigu kaip žaidžiam, į kokį koncertą. Taip. Ypač, jeigu žaidžiam penktadienį, tai jie atvažiuoja su nakvynė ir praleidžia dar vieną dieną, vieną naktį ir paskui kitą dieną Kaune, tai sakau, tai nebuvo... Tai tokiu būdu iš Žalgirio veiklos ir iš miesto paramos jam grįžta tiesiogiai per viešbučių užimtumą, kavines taip, ir taip toliau. Pagal statistiką mes esam paskaičiavę, kad tarp 300-500 vidutiniškai atvažiuoja Latvijos Estų į kiekvienas Eurolygos rungtynės. Ir jūs vykdote bilietų pardavimą ir elektroniniu būdu, taip, ir jūs matote, iš kur yra pirkėjai, ar ne, bilietų. Daug užsieniečių per metus, pavyzdžiui, per sezoną, kiek atvažiuoja ne Lietuvos rezidentų? Nemažai. Tai sakau, iki 500 mes turim jau gero sezono metu vidurkį vienų rungtynių. Tai yra į vienas rungtynės. Pavyzdžiui, taip, tokios rungtynės kaip su Olympiakosu ir atvažiavo 500 žmonių, taip, ne iš Lietuvos, taip, pažiūrėti rungtynių. Taip. Tai tikrai įspūdinga ir... Turbūt mažai kuri komanda, arba nei viena komanda Eurolygoje negalėtų pasigirti, kad 500 žmonių atvažiuoja iš užsienio pažiūrėti jos rungtynių. Nu, tai sakau, keistai skamba, bet kai pasako, kad jūs esat Baltijos komanda, tai ir supranti, kad nu, smagu tą girdėti, nes čia yra ir ta pat, kas žiūri televiziją krepšinį, kur Latvijoje, Estijoje jisai nėra populiarus, bet Eurolygos transliuotojas sako, kad žinot, jūs tenai žiūri, nes jūs esat ten įdomus. Tai... Ir visai jau baigėsi mūsų laikas, turiu dar vieną klausimą, kurį būtinai noriu paklausti apie jūs kaip apie asmenį. Tiesa, kad jūs esat krašto apsaugos savanorių pajėgų karys? Taip. Kiek jau laiko? 5 metai. Kodėl nutarėt tapti kariu? Nes užrašas ten toks yra, kas negina laisvės, tas nevertas jos. Tai kažkaip viduj tas buvo, kad visos tos krizės įtampos, tai galvoju, kad nu, nesėsiu, nebėgsiu, eisiu gintis, tai bet reikia išmokti ir kažkam priklausyti, kad nesušakiam prieš tankai. Įgyti tam tikrų įgūdžių, ar ne? Taip, tai to daug vetinės. Skiriate savo asmeninio laiko tam? Norėčiau turėti daugiau, pradžioj skyriau tikrai daug, gaila, kad per vėlai jau ten karjeros nepadarysi. Jau. Ar verta, nežinia, ar verta. Nu vėl, tikrai galvoju, kad jeigu būčiau anksčiau žinojęs, tikrai būčiau anksčiau ėjęs ir labiau patobulėjęs, bet dabar jau ten nesi senukas ir tavo užduotis yra kitus gal šiek tiek pamokyti, negu kad pačiam eiti ir mokytis. Na, ką jums duoda buvimas kariu? Nežinau, kažkaip jaučiuosi toks tikresnis Lietuvos pilietis, turbūt tai. Ir kokios jūsų pareigos, ką jūs darote, kas esate? Esu vyreilinis. Vyreilinis, jau išprašau, nuo jaunesnio eilinio pradėjot. Taip, nuo jaunesnio eilinio ir dabar berods būsiu skyriaus vadas, kas labai pareigoja, nes reikės, anksčiau būdavo taip, kad ateini ir ten man visi sako, ką daryti ir reikia tik tai vykdyti, tai pailsi nuo darbo, o dabar reikės jau ir man kažkam kažką sakyti, tai nepabėgsi niekur nuo to vadovavimo. Puiku, tai mūsų laikas visiškai išseko, spėjau užduoti ir tuos klausimus, kuriuos pasilikau pačiai pabaigai. Kalbėjome su Kauno Žalgirio vadovu, geriausiu praėjusio sezono Eurolygos vadybininku, krašto apsaugos savanorių pajėgų, būsimu skyriaus vadu Pauliu Matejūnu. Sveikinu ir ačiū, kad atvykot pas mūsų laidą. Dėkui klausiusiems ir žiūrėjusiems, pasimatysime ir susigirdėsime ir susiklausysime, vis neišmokstu, kaip tai sakoma radijoje, kitose laidoje. Dose kompleksiniai pietus. Iki. Kompleksiniai pietus.